Tai yra tikrai didžiulis laukimas, didžiulis džiaugsmas vaikams. Tai pirmiausia dabar bus iššūkis, kaip suvaldyti tą džiaugsmą ir neapsikabinti. Taip, žinia apie atnaujinamą kontaktinį ugdymą mokyklose, tiesa, kol kas tik pradinukams, sutiko Alytaus Dainavos progimnazijos bendruomenė. Jau nuo pirmadienio po daugiau nei 3 mėnesių mokymosi namuose į mokyklos suolus Alytuje sugrįžta pradinių klasių moksleiviai. Kadangi šiuo metu esame viena iš 45 savivaldybių, kuriuose sergamumas koronavirusu per 14 pastarųjų dienų 100 tūkstančių gyventojų neviršijo 200 atvejų, o yra na, ketvirtadaliu mažesnis, gerokai mažesnis, tai mes patenkame į tas savivaldybės, kurios pagal vyriausybės nutarimą nuo kovo 22 dienos gali vykdyti mišrų pradinį ugdymą. Žinoma, laikantis visų būtinų saugumo priemonių ir valdant srautus ir taip toliau. Na, su šiuo virusu jau gyvename kurį laiką ir kažkiek išmokome, netgi, sakyčiau, neblogai išmokome gyventi ir kadangi dar panašu, kad kurį laiką reikės su juo gyventi, na, tai tiesiog prisitaikome prie esančių sąlygų, džiaugiamės atlaisvėjimais galiausiai ir na, laikomės visų taisyklių rekomendacijų ir tikėkimės, kad po truputėlį į normalesnį gyvenimą sugrįšime. Pirmadienį į mokyklas galės sugrįžti 2377 pirmų ketvirtų klasių mokiniai. Jie yra ugdomi 115 klasių ir 13 Alytaus miesto savivaldybės bendro ugdymo mokyklų. Tai iš tikrųjų mato didelis dalykas yra. Kadangi kontaktinis ugdymas bus vykdomas mišriuoju būdu, mokyklos administracijos ir vadovai turės įvertinti ir nuspręsti, kiek klasių gali grįžti į kontaktinį ugdymą, kad būtų užtikrintos visos saugumo sąlygos, sako Alytaus miesto savivaldybės vicemerė Jurgita Šukevičienė. Pavyzdžiui, jeigu mokykloje, ar pradinėje mokykloje, ar na, kitoje mokykloje yra 12 komplektų, 12 klasių pradinukų, na, tai reikės labai aiškiai ir atsakingai įvertinti, ar yra įėjimų, ar išeis taip, kad na, tas visas 12 komplektų galės grįžti vienu metu. Nors mokyklose gali būti taikomas ir mišrus ugdymo būdas, kai dalis mokinių mokosi klasėje, dalis namie, visos Alytaus mokyklos nusprendė ugdymą pradėti kontaktiniu būdu. Žinoma, visos mokyklos yra nusprendusios pradėti dirbti kontaktiniu būdu iš pradžių, todėl kad duodama nedarbingumo pažymėjimai tik tai tiems tėvams, kurių klasėje atsiranda COVID atveju ir tada ta klasė yra išsiunčiama į nuotolinį mokymą ir tik tai tokiu atveju jie galėtų gauti nedarbingumo pažymėjimą. Todėl apsispręsta, kad visose klasėse pradedam, tačiau tėvai turi galimybę pasirinkti, leisti vaikus arba to toliau, kad vaikai būtų ugdomi iš mokyklos, tačiau ne kontaktiniu būdu. Likus vos porai dienų iki kovo 22-osios pradinukų į mokyklą kontaktiniam sugrįžimui intensyviai ruošiasi visos Alytaus mokyklos. Nors nerimo šiek tiek yra, tikimasi, jog iki pirmadienio visi pasiruošimo darbai bus baigti ir ugdymas vyks sklandžiai, sako Alytaus Dainavos progimnazijos direktorė Edita Matulevičienė. Tikrai matyt, kad tik pirmadienis parodys, ar mes šitas dienas tinkamai ruošiamės, bet matyt, kad kadangi ta situacija sudėtinga, tikrai gali būti, kad kažkokio netikėtumo neišvengsim, bet bandom apgalvoti viską maksimaliai, kaip čia mes tikrinsim sveikatę, kaip užtikrinsim atstumus, kaip organizuosim valgymą vaikų, kur judės rautai, ne, tikrai daug visokių dirbų. Jau yra patirtis, tai daug lengviau tikrai sudėlioti tai ir pamokų laiką ir apgalvoti, kas buvo sunku praeitą kartą, tai dabar yra lengviau. Dabar tik tai dėliojamės, kas atsakingas už ką ir manau, kad vis pasiruošim tam sklandžiai. Vaikams mokantis klasėse bus privaloma laikytis visų operacijų vadovo nustatytų reikalavimų, laikytis saugaus atstumo, valdyti mokinių srautus, kad kuo mažiau bendrautų skirtingos klasės, dezinfekuoti paviršius ir visų kitų reikalavimų. Pradinukams sugrįžus į mokyklą maksimaliai bus ribojamas skirtingose klasėse ugdomų mokinių kontaktas tiek pamokų metu, tiek po pamokų.
Ir mokiniai atvykstantis į mokyklas, jie pačiose klasėse galės būti be veidą dengiančių saugos priemonių, tai yra be kaukių, tačiau kai jie pateks į mokyklos teritoriją ir jie naudosis bendromis patalpomis, kaip koridoriais, tualetais, valgyklomis, salėmis, tokiu atveju jie turės ir mokyklų patalpose viduje būti irgi su kaukomis. Nes kaukėmis, nes bus laikomasi maksimalaus klasių atskirimo principo. Bus bandoma padaryti viską, kad mokiniai bendrautų tik su savo klasės mokiniais, kad turėtų kontaktą tik su savo klasės mokiniais. Ir jeigu atsitiktų ta blogybė, kad būtų nustatytas COVID-19 atvejis konkrečioj klasėj, konkreti klasė tada būtų eliminuojama iš ugdymo proceso ir pasiunčiama į nuotolinį mokymą. Tačiau mokytojų vakcinavimas, kaip žinote, irgi vyksta ir yra vakcinuota pirmojų skiepų apie 90% visų pradinių klasių mokytojų ir antrojų skiepų, tai skirtingose mokyklose skirtingai, bet ir iki 10%. Tai bet kokiu atveju mokytojai turės labai labai saugotis. Viena Alytaus Švento Benedikto gimnazija į kontaktinį ugdymą grįžta pasirinkusi saugaus sugrįžimo modelį. Periodiškai atliekant mokinių, jų šeimų ir mokyklose kontaktiniu būdu dirbančių darbuotojų testavimą kaupinių metodu. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.